Ova, žinote, ką jums sakiau, va? Mes su draugu žaidžiam apie pigį bukčių. Rytoj me pastatysiu. Jūs žinosite. Ir gerai. Nu, kas nori, ir dėkit laiko. Nes ir jo greit, jo atsiras rytoj me, jo laikas jo greit baigs. Nu, taip? Aha. Ką pasakysi? Pasakyk, kad on. Oi, ne, du. Kažką pasakyk, kokia mepa bus. Šitą. Šitą namą nebus. Kokia mepa, kažkokia namą. Ši namą bus geras, nes ten pamatysit jūs. Ate visi.